Šitas projektas buvo pradėtas įgyvendinti, apsvarščius ir naują vyriausybės sprendimą, kad reikia būtent apskaityti netvarkomas kapavietes, tuo pačiu, kad sutvarkyti visą informacinę sistemą ir palengvinti kapinių lankytojams susirasti savo artimųjų kapo vietą. Kokias problemas kilo pagrindinės? Pagrindinės problemos, kad tai yra sunku atrasti artimiesiems savo kapavietę. Tai yra kitas dalykas, tai yra suskaitmeninta visa informacija, tai kad yra viskas daroma žymiai operatyviau, nes visi terminai susiję su laidojimais taip pat trumpėja. Šiai dienai Klaipėda turi dvi veikiančias kapinės, kuriuose yra sulaidota virš 75 tūkstančių mirusiųjų. Ir yra suformuota šiai dienai, yra suformuota virš 40 tūkstančių. Ir nemaža dalis nelankomų, neprižiūrimų. Taip, paprastai statistika nurodo, kad tai kiekvienose kapinėse tai gali būti apie 16% netvarkomų kapų, tai pas mus išeitų apie 6,5 tūkstančių kapų netvarkomų. Ir tada, jeigu kažkas ateina, neranda, ar ne, problema tokia? Na, tikrai labai dažnai būna, todėl kad ne visi artimieji įrengia ilgalaikius kapo vietą žyminčių ženklus, nes nusitrina, nupūva mediniai kryželiai ir atrasti bent jau tą palaidojimo vietą yra labai sunku. Tai ką dar, tai natlydit? Būna ir taip. Tai visas projektas, kaip meninant abejas veikiančias Klaipėdos miesto kapines, užtruko metus. Tai prie projekto prisidėjo virš 20 žmonių. Tai pusė jų vaikščio kapinėse, fotografavo. Beveik pusė kita suvedinėjo duomenis prie kompiuterių. Ir neskaitant dar programavimo darbų, nes teko perkelti sistemą į Klaipėdos miesto savivaldybės infrastruktūrą. Gyventojai gali pamatyti tik tai, ką gali pamatyti nuėję ir į kapines. Tai vieša informacija, tai yra paminklas ir užrašas. Tai ką gyventojai gali padaryti, tai jie gali suvesti artimojo pavardę ir rasti būtent tą kapą, apžiūrėti nuotraukoje jį. Ir paspaudus nuorodą savo mobiliojame telefone nužygiuoti tiksliai kitos vietos. Jeigu jie pamato kažkokius netitikimus, sistemoje yra numatytas funkcionalumas, kurie gali užpildyti prašymą pakeisti duomenis ar pataisyti, ar net pridėti savo nuotrauką atnaujintą ir taip prisidėti prie to duomenų gyvavimo.